šiandien yra treniruotis ir kvalifikacijos diena. Tai va, easy. Formula driftai yra taisyklė nedaugiau 12 važiavimų prieš kvalifikaciją. Tai, bet ir nemanau, kad daugiau ir spėsim pasidaryti ir net nelabai turbūt ir galim tiek daryti, nes ten 3 mašinų, 2 varžybos labai daug padangų, tai turbūt taupysim. Dabar laukiam visų techninių ir administracinių dalykų, susitvarkom viską, briefingas, paklausom, ką pasakys, važiuosim trasą ir važiuosim treniruotis. Nu va, štai mes ir pagaliau šitam Formula Drift Taivane. Šiaip nežinau, kuris etapas, bet kiek žinau, lyg tai paskutinis. Turim šiaip gausias pajėgas iš Lietuvos, galėčiau taip įvardinti. Tai 3 pilotus, tai aš, Eimantas Kindarys ir Gustas Valainis. Nežinau, bandysim pasirodyti kaip įmanoma geriau. O dabar rytas pakankamai anksti prasidėjo. Jaunimas gerai. Galbūt Eimantui biški didesnis iššūkis, nes jisai tiesiai išsėmė realiai į pro mašiną. Tai grubiai sakant, nuo 250 arklio galių link 700-600 ir iš karto ant 285 padangos. Aišku, tai nėra Zestino, ką mes naudojam Driftmasteriuose, tai yra mažiau kimbanti padanga. Tai va, tai jam biški sudėtingiau, bet jisai pasidarė, manau, kiek galėjom leisti treniruočių, tiek turėjo. Tai pirmų išvažiavimų turėjo gal kokius 10 važiavimų treniruočių aikštelėje, o antrų kartų, kai išvažiavom, turėjo 4 ar tai 6 važiavimus. Tai jau kaip ir jaučia automobilį, jau kaip ir neblogai. O toliau matysim, kaip seksis jam čia. Augustas, ką žinau, atvažiavęs vieną sezoną jau pro lygoj, tai atsisėdo į tą 92, kad ir kita mašina, bet realiai beveik kaip namie. Tai sulėkės, pasitreniravo, irgi 6 važiavimus lyg tai padarė ir manau, kad pasiruošęs. Tai va, aišku, vėl kita trasa, biškai kitokia danga, bet principas vairavimo ne per daugiausiai skiriasi, reikia tiesiog susidraugauti su automobiliu ir viskas bus gerai. Aš manau, kad jaunimas yra stiprus. Biški sunku, nes biški trūksta aptarnaujančio personalo. Bet manau, kad išsiversim kažkaip, kaip visada išsiverčiam ir tikimės, kad automobiliai laikys ir viskas bus gerai. Tai va, nežinau, laukiam treniruočių. Negirdėjimės visai šnekėjom, tas labai čia visiems tas tačingau nepatogus, tai turite atsišaudyti, arba prieš gal stabdytis reikia, arba su kompu susižaisti, tai toje vietoje būk atsargus. Okay.
Pas Gustą atsulūžo kažkas barška, tai kardanas turbūt iškrito. Supratau. Nusistačiau, persimečiau, persigazavau, kad neusloptų motorą ir viskas. Tada subirėjau ir padėjo tik startiorę stumt mašiną, tai toks biškį bardakas. Set the roof on fire, step by step, raise the whole room higher. Pick up your step, don't try it. Turn up the beat, raise up the heat. Kick up your feet like this, like that. Word on the street says you got the heat, so let's see you move like this, like that. Padangų liko ar ne? Ne, labai minimaliai. Nu tai aš neatsuku, tiesiog. Neatsuki. Ką? Neatsuki. Suprantai, tu kuo daugiau atsuksi, tuo tave į kampą labiau įsiras, tuo tu lėtesnis pasidarysi. O su mažesniu kampu vėl tą pačias klaidas darai žaidži. Su mažai gazų ir mažu kampu ir tave. Šitą mašiną greičiausias traso lieki, bet į kampą neiššaudė. Pasistatyk entry, praslysi, persimesti patogiai, atsidarai su gazu, su kampu pūks atsisėdi, tada patogiai, sau žaidži ir viskas, ir žaidži, tai važiavimo tos. Nes gaunasi, jeigu tu neatsidarai, tavo ir tas kampas mažas, ir tu greitai nuo vidutinio iki mažo, tu varai, greitis jo, tu greitas, bet pačiam nepatogu, vaizdo nėra ir, supranti, tu atidaręs didesniam kampe turėsi tą patį greitį, o pačiam bus patogu. Lygiai tas pats, kas aikštelė. Pirmas kartas nuo Neiššauni kampą. Važiavai, bėgėsi, nori darai manžą, tada aš persimčiau su rūšką, šitą praslysti, tave išmeta lauk, tada iš didelio kampo į tą įvažiuoji ir iškart kairę koją, atsistoji su kampu ir nuvažiuoji. realiai, bent jau aš kaip, perspiriu ir į tą pusę, tai gaunasi tik pravažiuoji touch and go. Aha. Ir tada aš į tą ir į tą klipą iš inercijos ir tu jį pračiuži, ten biškį tint rankinuką į kampą, tada iš kampo hujak į kitą pusę. Ten irgi ten su rankinuku kitos vienos pumpas atsišaudai. Word on the street says you got the heat, so let's see you move like this.
Vapšė, apie nieką. Kas? Važiavim. Tavo? Kodėl? Šarnas, ten toks bardakas. Vau. Aš pats negaliu. Negali atsišaudyt? Vapšė, ne. Nesuvairuoju. Nu to, biškį pabiškinsi papasakoti kažką. Na, gerai, davai, jo, biškinis yra. O! Šalmą nusimk. Ir nestresuok. Ko tu čia nervuojas? Nesusvarkau vos, ne? Vat dabar klausimas. Velnė pirmam ilgai sėdėjai taip? Bėgi? Tik visai nekėlė batuvų. Tai jo, bet nu tipo palėtė ir jungi. O trečias kada? Nes tu viską gerai padarai, ten trūko prieš va tavo veiksmą trečios gaikės. Dabar, kadangi trumpesnis perdavimas, tau pirmų nereikia taip žoskai dasuk. Tu gali anksčiau į antrą, bet prieš pasistatymą turi būtinai įsimušti trečią. Gali statytis iš rankinio, gali spirt, bet turi būtinai trečiu. O šiaip suvažiavai, tai žinok, nu 10 milivomo arba 8. Nu, čia 100%. ta prasme, Tu matai, kaip kiti važiuoja? Ne. Nu tai va, taip sakai. Nes tai kaip aš va, nu salonį koks čia veiksmas vežtas, tai čia bardakas. Tai jo. Mės mane. Tik eik nusiraminka, pagalvok, sakau. Nu, turi 3 gaikės. Ne, tai viskas toliau, jo. Nes dabar nesusijungi, dabar tai trečią jau kai šonu buvo. Nu va, pasibaigė treniruotės. Aš suvažiavau 2 važiavimus. Gustas suvažiavo 2 važiavimus, nes turėjo problemų su kardano kryžme, kuris sulūžo pirmo važiavimo metu. Ir po to dar 2 sekė, o Eimantas suvažiavo turbūt kokius 6 važiavimus įtariu. Jam sudėtingiausiai sekasi, bet taip plius minus ir turėtų būti, nes jo tai yra pirmos pro varžybos. Bet aš manau, kad biški informacija jam susigulės ir turėtų viskas būti gerai. Aš 2 pasidariau, nes šiaip nemačiau poreikio daugiau važiuoti. Taupiau komandos padangas, turbūt taip galima įvardinti, ir taupiau Mindaugą su repu, nes vyrai čia kardanai, perdavimai, tai ir taip prie 2 mašinų turėjo ką veikti dviese. Tai aš jau pabuvau toks, kur pasidėjau ir nevažiavau, nes manau, kad neblogai ir taip gavosi 2 važiavimai, nes labai trasa panaši, kas buvo pernai. Tai va, mašina irgi sava realiai. Tai šiaip nežinau, viskas gerai. Gustui gerai, antrą važiavimą irgi gerą įvažiavo. Back entry pirmam posūkį padarė, tai čia labai visiems patiko. Tai kvalifikacijai reikia pirmą gražo, antrą gali vėl back entry varyti, kad tik tai neapsisuktų.较饶舌一点是立陶宛的车手，我们就直接亲切的称呼他 Ben。他开的是1系列的，但是你现场听他的声音，怎么听都不像 BMW 的1系列哦，他落的是 V8 的动力哦。Boulder 车队烟雾声浪都非常的暴力哦，跟刚刚的 Yukio 有点类似。得分区以及他圈 Go 的点看起来也都是有摸到，而且他的 Long 4跑得非常满哦，后保杆几乎是贴着这个扭折机护栏哦，也就是他的 line 跟角度哦，算是非常大的，哇，直接出 Long 5好，哇，这应该是目前刚刚有88分，现在 Ben 得到是。好，现在看到同样是 Boulder 车队 ，Gustas Valenis， 这台很漂亮的192，也是用了2J 的动力哦，也是很年轻的立陶宛的车手哦。这一次 TTGP 的周末的比赛，一共有3位来自立陶宛的选手，我们知道他们都在 Drew Master。
一些欧洲的赛事哦，都是很有成绩，得过很多积分成绩的。好，也不错，也得了一个80分哦，也算是目前排位很好。接着，同样来自立陶宛的 Boulder 车队的车手，33号的一台1系列的 V8。Ementas 的这一台1系列的 V8， 好 ，Long Two 漂亮的得分区以及它的烟雾路线从主持人的角度看是蛮漂亮的哦。Long Three 以及得分点的差圈够。那最后的分数当然还是要由3位的 FDJ 的专业评审来做出评断哦。那我们在这边播报也是跟大家分享，从主持人的角度，甚至空拍我看到的荧幕跟大家在直播上看到是一样的画面也还不错。Bet kvalą turėtų praeiti. Viskas gavosi, tik tai reikėjo dar, supranti, biški per mažai greičio arba čiučiut per anksti pasistatėjai. Nes jeigu tu būtum pirmą pasiėmęs ir toliau įsinešęs, tau būtų patogiau įvažiuoti sieną. Nes dabar gavosi toks labiau vidum įėjai ir toks persimetė ir tada stačiai į sieną atėjai toks biški. Da, bet čia viskas maladės. Benas pakol kas pirmas, Gustas 5, dėl Eimanto nežinom. Truputį kitoks vertinimo stilius šiaip yra, galvoju, pavyzdžiui, kad Benas daugiau duos taškų, o tie, kurie prašiau važiuoja kiti, ne apie mus kalbant, apskritai kažkaip daugiau parašo, tai taip biški įdomiai. Na, bet yra kaip yra, pratėm iš prie to, daug maž įskaičiavom, kaip reikėtų teisėjus labiau sužavėti, tai nori daug kampo, dūmų, agresyvių tokių persimetimų, nelabai žiūri į greitį, linija irgi taip. Tai pabandysim pasitaisyti, pasigerinti, nes idealiu atveju reikėtų, kad būtų visi ketvirtuke, kad įmanomas būtų visų 3 podiumas, bet žiūrėsim kaip gausis, tai varom į antrą kvalifikaciją ir žiūrėsim, kuo viskas pasibaigs.192的，对，192 V8，不是 V8 2J， 这台不是，它的资料上写的，它后来有换车。对。哇塞，这个狐狸大西做的相当的好啊！哇，那个起飘的态势就已经先获得，真的很凶狠啊！那个弄基本上要把它贴的那个墙是跟你有仇吗？为什么要这样磨它呢？再来3号弄区，哇塞，那个角度。4号他卷够也弄到了，再来到4号弄区，再来到4号弄区的墙，能不能也是摸着边走？大烟摸着墙，角度又很稳定。太狠了，太狠了，太狠了！哇，94分！也是现在烟雾、速度、车速都做得相当的好。好，下一位同样也是立陶宛的，这是第一次来参加 TTGP 的 Gustas。这个车速也相当快而且还3轮车了，前轮都翘起来了这个车手我没记错，好像是挺年轻的一个车手，也是很年轻的。对。这个车，他们也是立陶宛跑，对，也是跑 Junior Master 的车手，开的也是相当的好，可是就是刚刚让我们看到了一个和牛，刚刚让我们看到了一个 A5 和牛，所以相对的回来也拿到不错，88分。Gustas Boulder 车队。好，同样连续第3位，前面2个高分，这个应该高分，而且这个驾驶的是一台 V8 的发动机这个是 Ementas， 哇，这个角度 ，Ementas 25岁，也是很年轻的车手而且驾驶这个就是 EM 了，这个就是 V8 了嘛。EM， 这个是 EM。好，这台就是 EM 的 V8，Ementas Boulder 车队连续3个立陶宛车手哇，这个扫的强劲。哇，几乎要扫到旁边的追筒进去，太早从弄出来了，太早从4号弄出来了。
再来看他5号龙会怎么拿分呢？5号龙会怎么拿分呢？5号龙能不能吃满他？我能不能吃满他？好，拿到的分数也不错，拿到了77分啊，可以看到了90几分、80几分、70几分都是这种高。 Dėl to, kad jis su daugiau slėgio važiuoja gal Jisai išsigando jau, kai jį išspjovė ant to trikampio. Tu jau ten atsileidai biškį. Tada pagazavai, nu tai taip, nu tai mes irgi ten važiuojame. Tada tu atsileidai ten, pagazavai, tave panešė taip, tada išsigandai kampą, palėtei sieną ir tada patraukė į vidų. Jo, kai buvo garsas tas. Vag. Ir gražbarus. Taip, priliečiau ir tada žinai tas iškart. Taigi žinai, garažė, kur yra juodų dažų. Tai žinau. Pirmų važiavimų gavau 80, trubiškai pasistengiau, gavau 88 ir pamečiau lempą ant entrio. Trasa visai gera, gal daug blokų, šitokia baisesnė sakyčiau, bet visai patinka man. Pirmų važiavimų surinkau 69 taškus, toks saugesnis buvo. Nu ir antru sakau, dabar tai dėsiu geresnį. Tai antru važiavimu surinkau 77 taškus. Nežinau, į kurią vietą pakilau, bet faktas, kad išliekam top 32 formate ir kvalifikacija praeita. Kaip diena praėjo, nu kovoju su automobiliu, nes reikia priprast, per mažai valandų prasukta. Apskritai su jie pravažiuota, to jau pasakysiu, nu kažkur apie 15-17 važiavimų. Apskritai. Tai man per mažai dar sitaimo, galbūt taip greit negaliu adaptuotis, bet overall viskas gerai, judam toliau. Antras važiavimas buvo geresnis, stengiausi visur būti palei sienas, visose klipinuose, pasistatymą agresyvesnį padaryti, bet neužteko to, nes likome antri su 94 taškais. Pirmą vietą paėmė tas pats, kuris paėmė pernai čionais pirmą vietą, bet realiai pritrūko to, kad reikėtų su bumperiu brūžinti sienas. Tai kaip ir ne mano automobilis, papildomų išlaidų nelabai noriu keisti bumperį ir dar pirkti džibintą galinį. Tai leidau šalia, bet gerai ir antra vieta. Kol kas tiek informacijos ir nežinau, turbūt lauksim, kol pasibaigs kvalifikacija, matysim vietas. Ir tikiuosi, kad be top 4 nei vienas nesusitiks.